polėjas. Granto taip lėtojai nepastupsiu, bet Gudaitis šiuo atrodė praradęs pusiausvyrą ir vis tiek pataiko mesdamas kabliu. Toje pozicijoje ir šiuo atveju turint omeny, kad kaip ir minėjai, Antano Kavaliausko. O čia Artūras Gudaitis gali tikrai padėkoti. Mindaugas Lukauskis pamato Artūrą Gudaitį ir šiuo triuškino dėjimas su varžovo pražanga. Bus ir oro karaliaus konkursas ir tritaškis. Nepataikė iš pokrepšio, bet Artūras Gudaitis matyt dabar jau daro tai priešakyje. O Provitova, nežinau, čia perdėjimas ar metimas buvo. Artūras Gudaitis čia pasiseka jam. Trys komandos turi po penkias pergalės. Artūras Gudaitis, galingas jo blokas.